ar reiškia tai atitinka konstituciją paprastai ir kada jie pateiks savo vertinimą, tada paprastai dėl savęs. No vote so far. To those who are the winners, Lithuania. 8 points go to Lithuania. Lithuania, 8 points. It looks like a straightforward fight between... And finally, 12 points to Lithuania. Gerbiamo Loreta, visų Seimo narių vardų, kurie ir balsavo už, ir galbūt balsavo prieš. Aš manau, kad mums reiks dirbti visiems kartu toliau. Sveiki. Tai pirmas tradicinis klausimas, kaip jaučiatės? Gerai. Dabar pradedu suvokti, kas įvyko. Ačiū labai. Ačiū visiems, ačiū Seimo nariams už pasitikėjimą. Tikiu, kad jeigu mes kartu tikėsime į tai, ką darome, rezultatai bus tikrai geri.